Žvelgiu jūros tolį ir dienų dieną svarstau. Knygas paskaitau. Internete pasirausiu. Mastau, kaip tie patys žmonės, bet skirtingų tautų staiga pagauna vėjo jėgą ir su iškeltomis burėmis tiesiog įskrodžia į kitų šalių gyvenimus. Kaip tie amžių odisėjai palieka savo namus ir keliauja į mitinės svajones, atranda oazės arba dykumas. Kur kelias prasideda, mes žinome, bet kur jis nuves? Džiaugiuosi, kad šis pasakojimas ne legenda. Kažkam gal bus netikėtas, tačiau paremtas nediskutuotinu faktu. 16 amžiaus vidurys. Po Liublino unijos sukurta Lenkijos karalystė ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės bendra valstybė arba abiejų tautų respublika tapo daugybės tautų ir tikėjimų išsvajota žeme, naujoju pasauliu. 17-18 amžiuje kraštas mirgėjo religiškai, socialiai, etniškai. Lenkai, karaimai, totoriai, vokiečiai, vengrai, škotai, žydai, štai taip. Kaip viena 17 amžiaus patarlė, kuri sakė, kad abiejų tautų respublika tai buvo pragaras arba bedugnė karaliams, rojus žydams, skaistykla dvasininkams, pragaras valstiečiams. Šioje abiejų tautų respublikoje buvo vienas miestas. Šiandien Lietuvos geografinis centras. Dauguma čia lankytės. 17 amžiuje jame tilpo visa Europa. Na, ne visa. Kažkas paskaičiavo, kad beveik 10 tautų. Vis tiek fenomenalu. O kad būtų dar stipriau, pasakysiu, jog tarp jų bene daugiausiai bauginančių legendų turinti atšiaurios salos tauta. Atsirado jį Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, suklestėjo ir dingo iš jų žemių. Keliaujame į senuosius Kėdainius. Palaukite. Senieji Kėdainiai bus vėliau. Dabar apie kelio pradžią. Kelio į laimę. Nugludintas akmuo su skilute viduryje atneš laimę. Tai ženklas, kad išsipildys tokį akmenį radusiojo svajonės. Škotijoje giliai tikima šiuo prietaru. Galbūt Lietuva senovės škotams atrodė kaip tas plokščias Baltijos jūros pakrantės akmenukas su skilute viduryje, maždaug pačiame jos geografinėme centre, kur stovi Kėdainių miestas. Tvirtai sudėti, saulės nubučiuotais rudais plaukais kalniečiai škotai patikėjo šio nugludinto baltiškojo akmenuko stebuklinga gale. Iškilo jiems pažadėtos žemės su dangiško medaus gyvenimo skoniu ir pieno upėmis vaizdinys. Ir patraukė jie į Europą. Tad suko narsų šiauriečiai savo laivus į uostus, Gdanską, Karaliaučių, Elbingą, Rygą, pasiekė jie ir Lietuvą, o upėmis ir Kėdainius. Ir beje, kaipgi škotai galėjo žinoti, kad ieško utopinės realybės? Tada juk fantastikos knygų dar nebuvo. Bet supras. Štai, naujasis Kėdainių gyventojas jau čia. Atvyko. Esu garbingas Kėdainių miesto pirklys, Robertas Livingstonas, kilęs iš Aberdyno pietų Škotijoje. Sveikas, mielas svety iš Škotijos. Džiugu, kad atvykai į Kėdainius. Ypatinga miesta ir svarbu prekybos bei amatų centra. Įvairių tautybių ir religinių konfesijų susitelkimo vieta. Pagrindinė Radvilų, Biržų Dubingių giminės šakos rezidencija. Kėdang. O Kėdainiai, as it's now known, was the only city in Poland, Lithuania, where British people enjoyed religious freedom and equality under the law. Štai 17-18 amžiui tas tautinės mažumas Lietuvą labiausiai traukė matyti du veiksniai. Tai yra galimybė laisvai išpažinti savo tikėjimą, ko jie negalėjo daryti kitose šalyse. Ir be abejo, tai ekonominės veiklos, tam tikri kontūrai laisvės. Va toks sociokultūrinis laukas palankus apsigyventi. Taip, Kėdainiai tuo metu jau buvo laisvas miestas su savivaldos teise. Kitaip sakant, su Magdeburgo teisėmis. Tai buvo privatus miestas,
kartu su nuotaka kunigaikščiui Kristupui antrajam Radvilai atitekęs kraitis. Būtent tėvas Kristupas Radvila ir jo sūnus Jonušas Radvila 17 amžiuje išgarsins Kėdainius. Privers juos spindėti. Radvilų valdos nusidriekė toli iki Biržų, Pakruojo, Panevėžio, apėmė ir Kauno miestas su didelė teritorija aplink. Patys Radvilos užėmė išskirtinę vietą Lietuvos elite. Jie buvo evangelikų reformatų, protestantų pagrindiniai, gal net galingiausi pasaulietiniai globėjai. Kėdainiai čia buvo ypatingi, kaip ir visa didikų Radvilų politika. Visa tai tapo traukos centru svetimšaliams. Ar aš nesakiau? Štai dar vienas škotas. Jau mūsų pažįstamo škoto kaimynas Jurgis Benetas. Išduosiu, kad pažintis labai solidi, nes jis taps turtingiausiu ir garsiausiu Kėdainių škotu, padarysinčiu čia stulbinančią karjerą. Bus miesto burmistru, Kėdainių seniūnų, turės Lietuvos bajoro, Lenkijos karaliaus vazos sekretoriaus, Škotijos baroneto titulus, vadovaus dragūnams mūšyje prieš turkus, apie jį bus kuriamos poemos, gal jau užteks. Ai, dar pasakysiu, kad jis pasistatys štai šį puošniausią namą Kėdainiuose, žinoma po Radvilų rūmų. Ką galiu pasakyti apie maloninguosius kunigaikščius Radvilas? Jie visoje Europoje žinomi kaip tikrojo evangelikų reformatų tikėjimo gynėjai. Kristupas ir Jonušas Radvilos buvo galingiausi Lietuvoje. Jie užėmė Vilniaus vaivadų ir didžiųjų kariuomenių etmonų pareigas. Jie nebijodavo prieštarauti net savo katalikams valdovams. Jūsų mylystą, kreipiuosi į Kristupą Radvilą. Gal galite pagarsinti savo nurodymą, kuris užsieniečiams atvėrė duris į Kėdainius ir kitus protestantiškus miestus? Suprantu, kad tada Facebooko neturėjote, bet paskelbkite taip, kaip tuomet bažnyčiose, aikštėse, turguose skelbite. Aš, Kristupas Radvila, Biržų ir Dubingių kunigaikštis, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės lauko etmonas, norėdamas į miestą pritraukti svetimšalius, šį raštą suteikiu, kad jie laisvi pirkliai ar piliečiai iš kitų Lietuvos, didžiosios kunigaikštystės ar Lenkijos karalystės, karališkųjų dvasininkų ir bajorų miestų į mano Kėdainių miestą atvyks ir jame apsigyvens. Tuomet jie savo laisvės nepraras. Ir kaip laisvai atvyko ir apsigyveno, lygiai taip pat laisvai jie ar jų palikuonis galės laisvai kitur išvykti. 1627 metai. Vasara. Žinia greitai pasklinda Gdanske, Karaliaučiuje, Rygoje, kitose kaimyninių kraštų miestuose. Tai buvo žalia šviesa įvairių konfesijų, įvairių tautų piliečių migracijai į Kėdainius. Šiandien pasakytume, kad Radvilos buvo puikūs vadybininkai ir sėkmingai įvykdė savo tikslą – pagyvinti Kėdainių valdos ekonomiką bei ūkinį gyvenimą. Štai Radvilas mes turime kaip savotiškus novatorius, kurie savo valdose miestelius stengiasi plėtoti, suprasdami, kad tarp vietinių gyventojų matomai nėra tos tinkamos kritinės masės, kuri galėtų realiai išplėtoti prekybą, amatus, propinacinį verslą, paslaugų sektorių. Ir štai tautinių mažumų atstovai čia puikiausiai atrasdavo tą terpę. V Kėdainach kilka lat powstało miasto będące mozaiką narodowościową i wyznaniową. A przy czym mieszkańcom Kiejdan gwarantowano swobody religijne. To była szersza praktyka w dobrach Radziwiłłów w owym czasie. Kėdainiai, buvęs pats lietuviškiausias Lietuvos didžiosios kunigaikštystės miestas, staiga tampa įvairiatautis. Miestas prie Nevėžio upės patenka ir iš Škotų akiratį. Juos vilioja ir bendratikiai Radvilos, ir augančio miesto perspektyva. Ir štai,
Škotai palieka pilietinio karo nualintą, ekonomiškai nusilpusią, nuolat anglikonybės grėsmę jaučiančią Stiuartų dinastijos valdomą Škotijos karalystę. Palieka savo gražiausių peizažų kraštą, turtingą istoriją, spalvingą kultūrą. Užkasti tikriausiai įsideda savo nacionalinį patiekalą hagi, gal ir škotiško viskio šiek tiek, nes nežino, kiek laiko truks jų kelionė į tą pažadėtąją žemę. Kvietimą išgirsta ir jau anksčiau savo šalį palikę bei gretimose kraštuose, na pavyzdžiui, Prūsijos karalystėje įsikūrę škotai. Dalis mūsiškių yra kilę iš Škotijos rytinės pakrantės miestų. Kiti džonai jau atvyko ne tiesiai iš savo tėvynės, o iš Gdansko, Elblingo, Torūnės. Ten jau anksčiau susibūrė didelės mūsiškių bendruomenės. Viso abiejų tautų respublikoje gali būti net apie 7000 mano tautiečių. Penktadalis jų yra Lietuvoje. Ir nors škotą gali sutikti Biržuose, Kaune, Raseiniuose, Kelmėje, Skuode, net Tauragėje ar Vilniuje. Dauguma mūsiškių gyvena Kėdainiuose. Kaip seniai visa tai buvo. Gaila, kad Roberto Livingstono jau beveik 400 metus nėra tarp mūsų. Jis papasakotų. Užpildytume visus iki šių dienų neišlikusius dokumentus. Tai kodėl tuomet škotai paliko savo tokią gražią, kalnuotą legendomis apipintą šalį? Ar čia ta akmenukų suskilutė magija suveikė? Kasgi čia dabar galėtų mums papasakoti? Taigi turime video įrašų. Profesoriai ir istorikai valandų valandas kalbėjo. Šaunuoliai. Va tas 16, 17, 18 amžiai yra ta laikotarpis, kada žmogus dar negeba įveikti gamtos. Jis nuo jos labai priklausomas. Žemės ūkio ciklai, priklausomi nuo gamtos, derliai, nederliai, sakykime. Tai visa tai įtakoja. Tai dėl to vienas veiksnys, gamtinis veiksnys yra. Tai atšiaurus klimatas, ganėtinai šalta, jūrinis klimatas, drėgna. Ir tai yra vienas iš veiksnys. Antras veiksnys tai yra vidaus santykiai, politiniai ir religiniai santykiai. Kovos tarp Škotijos ir Anglijos, įvairios dinastinės kovos. Emigracija iš Škotijos labai stipriai sąlygoja tas Britanijos saloje, ta primogenitūros, taip vadinama, ta teisė, kai paveldėdavo turtą vyriausios sūnus. Tai tie visi, kurie, reiškia, antras, trečias, ketvirtas sūnus, vaikai, tai jie faktiškai, jeigu tai yra nelabai pasiturinti šeima, tai jie jokių ten turtinių perspektyvų neturėjo. Kalbam ne apie pavienius škotus, kalbam apie atsiradusią ištisą bendruomenę. Ištisą bendruomenę. Jų atsiradimas čia buvo susijęs su paprastu faktoriu, tai yra religiniai emigrantai iš Škotijos bėgantis nuo religinio persekiojimo, kurį ten patyrė, kokią giją galėjo atrasti laisvę ir religinį prieglobstį katalikiškoje Lietuvoje, pasirodo paradoksaliai išėjo, kad katalikiškoje Lietuvoje būta protestantiškų salelių. Tai yra radvilų, kurie buvo evangelikų reformatų tikėjimo Biržų Dubingių radvilų šaka. One of the key factors that encourages Scots to settle in the Grand Duchy of Lithuania was religious tolerance. In the second half of the 16th century, Calvinism spread in Lithuania under the influence of the Radzivill family and others, which made it a safe haven for the largely Calvinist Scots. Po pierwsze, nie ulega wątpliwości, że były to raczej przyczyny natury ekonomicznej, które w cudzysłowie można powiedzieć wyganiały Szkotów z ojczyzny. Uwarunkowania społeczne, dostępność do gildii kupieckich, możliwość rozwijania zawodu, ograniczenia, jakie istniały w tym względzie, ograniczenia gospodarcze, brak możliwości inwestowania kapitału, no to wszystko, tak sumarycznie ujmując, powodowało, że emigracja ze Szkocji była zjawiskiem trwałym. Szkoty było takie żmonės, jie tikrai mėgstantis ieškojimus, mėgstantis nuotykius, norintis ieškoti geresnio gyvenimo, nes šiaip jau
klimato prasme tokia pakankamai šiauri šalis, kalnuota šalis, vis dėlto 17 amžius, nederliai dažni. Na, vienu metu istoriografijoje buvo tokia labai išpopuliarėjusi tokia versija religinių persekėjimų, kad neva tuo metu, vat, kada škotai atsiranda Kėdainiuose, jiems Škotijoje grėsė pavojus ir jie dėl religinių persekėjimų kėlėsi čia į Lietuvą, nes ir LDK ir abiejų tautų respubliką dažnai mes mėgstame parodyti kaip kažkokią pažadėtą žemę ir rojos kampelį visom mažumom, kas iš tikrųjų iš dalies tik tai yra tiesa. Kol gerbiami profesoriai ir istorikai rausė dokumentus, ieškojo žemiškų bei dangiškų škotų atvykimo priežasčių ir jums juos pasakojo, žiūrėkite, Škotijos gėlai jau pradėjo Kėdainiuose riekti storesnį duonos kasnį ir lenkti galvas globėjams Radviloms. Esame dėkingi kunigaikščiams Radviloms, jų dvaro pareigūnams už didelę pagalbą škotų žmonėms įsikuriant Kėdainiuose. Šiuo metu Kėdainiuose gyvena apie 150 mano tautos žmonių, nelygų kaip skaičiuosi. Bet kuriuo atveju mes esame labai svarbu šiame mieste. Ar visi atvykę škotai buvo čia laimingi? Nežinau. Tačiau, kad jie daugiau kaip 100 metų buvo viena ryškiausių diasporų Kėdainiuose, net Radvilos nesiginčytų. Tačiau, Kėdainiai unikalūs ne dėl škotų. Į Kėdainius važiuoja ir kitos tautos, kitos konfesijos. Tai čia Kėdainių unikalumas. Svetimtaučiai. Daug svetimtaučių Kėdainiuose gyveno savo laiku, o mes bandysime juos pažinti jau savojų laiku. Kodėl man atrodo, kad čia aš vis plaukiu su ta burinė prekybinė vytinė? Prie tilto į miestą per Nevėžio upę eilė jie nesirikiuoja, na, bet reikia tą margą bendruomenę kažkaip tvarkingai apžvelgti. Tvarka mėgstantis vokiečiai pirmi. Į Kėdainius jie atvyksta tai didesnėmis, tai mažesnėmis bangomis, bet nuolat. Jie nepateko į tą labiausiai privilegijuotą, labiausiai Radvilų remiamą grupę evangelikų reformatų. Buvo liuteronai daugumoje, bet nu, visuose Lietuvos miestuose vokiečių bendruomenės buvo labai matomas. Jos vertingos buvo savininkams ir šiaip miestams, buvo geri amatininkai, pirkliai, specialistai. Ir tai buvo bendruomenės turinčios labai artimus ryšius su kaimyniais kraštais. Štai dar vienas Kėdainių miesto savininkų kreipimasis į svetimtaučius ir kvietimas. Šį kart jį skelbė garbusis Jonušas Radvilas. 1652 metai. Spalis. Kviečiame jūs į Kėdainius, kurie yra ant Žemaitijos ir Lietuvos ribos, ties patogia upe, kuri vadinasi Nevėžis. Į Rygą ir Karaliaučių yra 30 mylių, į Vilnių 16, į Kauną 6. Čia laisvai atvyksta pirkliai iš Prūsijos, Livonijos, Kuršo, Žemaitijos, Lietuvos. Čia reformatai ir literonai turi savo bažnyčias ir religijos laisvę, o taip pat yra privilegijuoti vokiškąją Magdeburgo teisę. Be to, kad geri vokiečiai, pirkliai bei amatininkai apsigyventų, mes pažadame jiems ne tik laisvę 10 metų nuo visokių mokesčių bei kitų prievolių, bet ir aprūpinimas sklypais reikalingais namams ir daržams, ir visokia kita globa, kuri tik bus reikalinga. Radvilos daug važinėjo po Europą, mokėsi užsienio universitetuose. Pasaulio matę didikai turėjo savo miesto viziją ir buvo išmintingi. Atvykėlių daug, skirtingos tautos, visko gali būti. Kitataučių santykiams reguliuoti, kad viena bendruomenė netrukdytų kitai, Radvilos pradėjo miesto urbanistinę pertvarką. Kėdainių pakrašty ant kalno plytėjo tuščias laukas. Jiems kilo idėja įkurti miestą mieste. Juk sakė vienas profesorius, kad Radvilos novatoriški buvo. Radvilos, pirmiausia Kristupas Radvila, nusprendžia vystyti Kėdainiuose dvimiesčio idėją. Nėra nieko naujo, nuo viduramžių žinomas variantas Prancūzijoje, kada kviečiami kažkas kitas, šalia vieno miesto daro naują miestą. Tai čia buvo senieji Kėdainiai ir naujieji Kėdainiai, senieji Kėdainiai ir naujieji Kėdainiai Jonušava.
Jonušava 1643 metais gauna tokį savaragiškų miestų teisės, reiškia, ir čia apsigyvena liuteronai vokiečiai Jonušavoje. Nu, naujieji Kėdainiai turi savo vyresnįjį, turi savo antspaudą, savo, sakykime, taip, nu, tam tikrą teritoriją, dalyvauja miesto savivaldoje ir tarsi kūriama, tai yra toks dvigubas miestas kūriamas. Senojo Kėdainių miesto antspaude yra realios sparnas su pasaga Jonušavos į raidė ir viršuje kunigaikščio kepurė. Jais turi būti antspauduojami visi dokumentai. Vienas antspaudas laikomas pas pirmininkaujantį burmistrą, kitas pas pareigas einantį vyriausiąjį vokietį. 1648 metais Lenkijos karalius Vladislovas Vaza patvirtina Kėdainių ir Jonušavos savivaldas. Mieste atsiranda dvi juridiškai įteisintos bendruomenės – senųjų Kėdainių, kurių gyventojų daugumą sudarė evangelikai reformatai, ir naujųjų Kėdainių arba Jonušavos, kurioje gyvena evangelikai liuteronai. Apie Jonušavos turgų nekalbėsiu. Apie tai daug daugiau papasakotų broliai liuteronai. Čia škotų krautuvių niekad nebuvo ir nėra, o Jonušavos turgelis niekuomet ir nebuvo varžovas mūsų didžiajam turgui. Jonušavoje stovėjo reformatų bažnyčia, kuri vadinta lietuviškąja. Jos šiandien nepamatysite, neišliko. Na, bet didžiojoje rinkoje tebestovi reformatų bažnyčia. Dvi reformatų bažnyčios, vienu metu veikiančios. To nebuvo ne viename kitame Lietuvos didžiosios kunigaikštystės mieste. Apie tai papasakosiu vėliau. Dabar šiek tiek apie dvimiesčio idėją. Šių dienų urbanistinių strategijų vystytojus galiu nuraminti. Tuo metu miestas mieste buvo daugiau tik formaliai egzistuojantis darinys. Senieji Kėdainiai pradėjo skriausti naujuosius, atimdami antspaudą. Atimė antspaudą, vadinasi, atimė pajamas. Pradėjo skūstis miesto savininkams, pradėjo skūstis dvarui. Tada jau Radvilos pasakė, kad na gerai, jeigu jūs taip darote, tai padarysime vieną bendrą antspaudą. Kad to vieno antspaudo padėjimas iš karto automatiškai generuotų pajamas ir vienam ir kitam miestui. O pajamų vokiečiai turėjo. Ir nemažai. 17 amžiuje faktiškai visa Kėdainių medicina ir farmacija buvo jų rankose. Ir dar daugiau. Netgi vaistinė buvo praktiškai evangelikų liuteronų bažnyčios valdoma ir duodavo nemažas pajamas, todėl kad kartu su vaistais buvo parduodamas ir alkoholis. Tai čia jau pajamos yra. Kad jau prabilome apie pinigus, jūsų mylystą Kristupai Radvila, gal galite pratesti 1627 metų savo nurodymo garsinimą. Ten juk atskirą parėdimą turite ir mieste apsigyvenusiems, kaip pats rašote, doriems ir gero elgesio žydams. Kėdainiuose gyvenantys žydai priklauso dvaro jurisdikcijai. Dvaro ir miesto nustatytas prievolės miesto reikalams žydai turi atlikti kartu su kitais miestiečiais. Kokiu nors amatu besiverčiantys žydai turi priklausyti to amato cechui, taip pat prisidėti prie rinkliavų ir vykdyti kitus nurodymus. Apie žydus be abejo būtų galima kalbėti metų metais, bet pakanka trumpai vieną priežastį pasakyti, kodėl čia jų labai daug bendruomenių atsirado Lietuvoje. Visa Europa, išskyrus Nyderlandus ir Lietuvos didžiąją kunigaikštystę žydus persekiojo, dėl to jų čia migracija buvo pakankamai didelė. Visai šimtmečiais. Girdite? Iš karto mieste prasidėjo šurmulys. Kas perka, bet žydai parduoda. Po Bresto ir Gardino tai buvo trečia pagal dydį žydų bendruomenė. Tam tikras indikatorius, toks ženklas, rodantis, kiek Kėdainių kahalė, tai ne tik Kėdainių mieste, bet šiaip ir visame Žemaitijoje faktiškai buvo žydų, tai yra 1717 metų to vadinamo Nebylio Seimo nutarimai, kur buvo naujai perskirstyta žydų pagalbos mokestis. Tai Kėdainių kahalui arba pat Žemaitijos kahalui skirta suma yra dvigubai didesnė nei Vilniaus. Tai čia vat, šiaip tai mes taip įsivaizduojame, kad čia vat, Vilnius, Šiaurės Jeruzalė, bet iki Šiaurės Jeruzalės dar Vilnių priaugti stipriai reikėjo.
1686 metais Kėdainiai tai jau didelis miestas. Apie 3000 gyventojų, 1/7 jų žydai, viso 64 šeimos. Jos kūrėsi senamestyje. Bet jau minėjau, kad Radvilos formuoja miestą ir taip reguliuoja kitataučių gyvenimą. Žydai namus statytis, pirkti ar nuomoti gali tik keliose gatvėse. Ten, kur senoji rinka su sinagogų kompleksu. Taip, štai čia. Čia formuojamas atskiras žydų rajonas, getu vadinamas. Žydai, juk jie pavaldus ir miestui, ir dvarui, bet pagrindinė dvarui. Praktiškai miestas nieko žydams negali padaryti. Dvaras viską valdo. Įsivaizduojat, miesto magistratas, šiaip tai žydai apdėdami ten tais pačiom rinkliavom, prievolėm, pavyzdžiui, karinė sargyba eiti, mokymuose dalyvauti. Bet jie tokie, vat, jie kiti. Jų ribojamas, jų vieta konkrečiai lokalizuojama, ribojamas įsikūrimas. Todėl, kad, na, dėja, jeigu jų neribosi, jų galėjo atsirasti visur ir daug. Tačiau ne amžiams išliks ši tvarka. Žydų valdos plėsis. Ir kas įdomu, labiausiai plėsis išstumdamos škotus iš didžiosios rinkos. Na, o dabar apie dar vieną Kėdainių miesto dalį, apie Knypavos rinką. Joje toks savotiškas inkliuzas stačiatikiai. Ir čia neapsieita be romantikos. Stačiatikių vienuolynas atsiranda 17 amžiaus viduryje. Tai kaip žinia, Jonušas Radvila, tuo metu dar nedidysis, bet lauko etmonas, susitokė su Moldovos kunigaikščio dukra Marija Lupu. Ir specialiai jai, galima sakyti, fundavo cerkvę ir vienuolyną. Medinė Švento Andriejaus cerkvė ir stačiatikių vienuolynas Kėdainiuose atsirado iš meilės. Tai Jonušo Radvilos dovana savo antrajai žmonai. Tačiau Marija Lupu Radvilienė jais naudojosi labai trumpai. Vos pastatęs stačiatikių tikėjimo namus, Jonušas Radvila mirė. Prasidėjo švedų tvanas ir ji neužsibuvo Kėdainiuose. Betgi stačiatikių bendruomenė irgi atsiranda. Nedidelė. Daugiausiai atvykėliai iš Polocko, Rusėnai, dabartiniai Baltarusiai. Įsikūrė jie Knypavoje. Knypavos turgavietė vokiškai vadinasi lygiai taip pat, kaip ir mums svarbios Prūsijos sostinės dalis – Kneiphof. Tiesa, vienas vietinis gimnazijos mokytojas aiškino, kad pavadinimas gali būti ir lietuviškas, būk tai pareinantis nuo lietuviškų žodžių – knipždynas, daugybė. Galbūt šioje vietoje kažkada pagoniškais laikais ir veisėsi daugybė žalčių. Žvaigždės juk esam ir mes, ir mus apgaubė šešėliai. Juk taip, Samuelį Pšikovskį, jūs rašėte, kai jūs ir kitus garsius lenkų kilmės poetus, filosofus, dvasininkus, Radvilos pakvietė į savo dvarą. Nedaug jūsų lenkų Kėdainiuose buvo, bet jūsų bendruomenė buvo labai glaudžiai suaugusi tiek su Lietuvos didžiaja kunigaikštyste, tiek su Lenkija. Ir tikrai jūsų tautiečiai nebuvote šešėliais. Jūs buvote žvaigždės. Kitas dalykas, kad daug intelektualų buvo Lenkijoje evangelikų reformatų ir juos tiesiog kaip į savo dvaro administraciją, kaip klientus, kaip pagalbininkus, tarnus Radvilos kvietėsi. Ir kai Kėdainiai ėmė gauti tokios jau nuolatinės biržų Radvilų rezidencijos statusą, tai tie Radvilų aplinkoje buvę Lenkai, literatai arba šiaip specialistai, tai jie bent kažkokį savo gyvenimo tarpą yra praleido ir Kėdainiuose. Škotų, vokiečių, ten žydų bendruomenės yra, bet tokios Lenkų bendruomenės jos nėra. Jos nėra. Kalbam apie sulenkėjusią visuomenės dalį, galim kalbėti apie Lenkų kalbos naudojimą miesto aktuose, bažnytinėse peigose, viešajame ir gyvenime, buityje, bet ne apie pačius Lenkus. Turtingų, nors ir protestantų, Kėdainių miesto globėjų tolerancija katalikams lietuviams taip patiko. Miestas buvo pakankamai prolietuviškas.
kad tikrai žmonės dar nemažai kalbėjo lietuvių kalbą. Ir aš galvoju, kad vien ta aplinkybė, kad tas toks protestantiškas liberalumas ir demokratiškumas čia nebuvo pagrindinis aspektas. Nes kaip nekartą esu minėjęs, turbūt kartais Radvilos elgdavosi labai anaip tol neliberaliai, nes jie buvo vis dėlto feodalais. Vat Kėdainiai kaip tik yra ta vieta, kur matomi tie lietuviai mieste. Kituose miestuose mes žinom, kad yra šiek tiek ten pagal pavardės, pagal dar kažką, pagal asmenvardžius. Bet retai būna taip, kad vat, lietuvis burmistras, lietuvis tarėjas, kur ne šiaip, kad Lietuvos didžiosios kunigaikštystės gyventos arba žinoma, kad kilęs iš lietuviškos aplinkos, bet už palikęs pėdsaką. Tai vat Kėdainiai negali pasakyti, kad nėra čia lietuvių, jie net ir matomi 17 amžiai gerai, bet nedominuoja statistiškai. Katalikai kartai sakydavo, kad Kėdainiai tai eretikų, sektų, anabaptistų, kalvinų, liuterių ir kitokių kreivatikių bei persivertelių sostinė. Tad kaip protestantiškiausia miestui pavyko ramybėje su taip kalbančiais katalikais gyventi? Sakiau, kad Kristupas Radvila buvo išmintingas. 1627 metais jis pasirašė sutartį su Vilniaus vyskupu Eustachium Valavičium ir Kėdainių bažnyčią kairiojoje miesto pusėje perdavė katalikų kunigams. Tačiau globos teisė pasiliko sau ir savo įpėdiniams. Katalikų bendruomenė įsikūrė Švento Jurgio bažnyčioje, kitoje Nevėžio upės pusėje. Bet ot žmonės, jie ir seniau tokie buvo. Visada turi nuoskaudų. Mes šioje upės pusėje būname tik iš didelio reikalo. Kai vykstame į šietą Kauną ir Vilnių, įprastai čia šiapus nesutiksite nei vieno škoto. Ką mums čia veikti? Ši šventikla dar 1627 metuose iš evangelikų buvo atimta ir vėl atiduota katalikams. Kokie Kėdainiai bebūtų šiandien, tuomet jie buvo daugiataučiai. Niekas čia jų pagal tautybės neregistravo. Niekas tiksliai nežino, kiek jų čia gyveno. Tiesiog visi sėdėjo vienoje valtyje ir kūrė Kėdainius. Ir nežinia, koks Radvilų gyvenimas būtų buvęs be visos šitos margos ateivių iš kitų tautų paletės. Tuo metu žmonės kiek paprasčiau žiūrėjo tautybės klausimus. Nacionalizmo amžius atėjo tik 19 amžyje. Iki to laiko svarbiausia buvo išmokti žmogų tikėjimo tiesų, o ne pasakyti, kad esi škotas, esi lietuvis ar esi olandas. Esmė yra, kas tu esi Dievo akivaizdė. Katalikas, presbiterijonas, stačiatikis ar dar kažkas. Šita yra svarbiausia. Kalba, tautybė, tai yra antras, trečias, ketvirtas, penktas, šeštas dalykas. Dar yra svarbu, o kokio kitų luomo? Koks tavo verslas? Kokios tavo teisės, kokios tavo pareigos? Ar tu ištekėjęs būsi bajoras, ar tu liksi miestiečių, ar tu būsi pirklys, ar tu būsi amatininkas? Štai kur yra esmė, šitie du dalykai. O kur tautos esmė šiandien? Nelengva apie tai kalbėti, kai dabar patys lietuviai pasklydė po pasaulį. Ir pati Lietuva šiandien tarsi iš naujo atsiveria ir ją vėl plūsteli visas pasaulis. Pasakoji istorinius dalykus, bet paaiškėja, kad šiandien laikas pasislinko nebent tik spiralės principu. Esame grandinė epochų įvykių, faktų, detalių, palikonis garsių ir mažiau garsių asmenybių. Žmonių genų programų net hakeriai nepajėgus nulaužti. Stop. Grįžkime prie škotų ir kitų Kėdainių gyventojų iš kitų šalių. Bet jau antroje filmo dalyje.